Sveikučiai, čia mano pirmasis darbas. Čia yra stalas, prie kurio jūs sužinojusite, kad... Ažulai šneka, tai čia mano darbai. Man juos buvo labai faina daryti. Jaučiuosi kaip plenerė. Ažulas ten, ažulas ten. Žiūri, darai, tapai, skulptūriuoji. Labai faina, kad prie šito darbo prisidėjo ir draugai, kurie man padėjo taip kartu džiaugtis. Stengiausi sukurti tokią ąžuolo didybę. Va čia mano didysis vaikas. Su juo praleidau 800 valandų. Iš dalies nedaug. Bet kiek kavos išgerta, kiek laiko praleista, kiek saulėtekiui pasitikta, negalėjau neparodyti. Čia tas žvilgsnis, kuris ateina iš kosmoso. Čia irgi yra visas mūsų grožis. Kiekvienas centimetras mūsų žemės yra pasaka. Mylėkim ir džiaukimės. Kokį grožį turim. Įėjus pro pagrindinės fasadinės duris, prieš jūs atsiveria rankų darbo pasaulio žemėlapis, kuriame pavaizduotos ypatingai saugomų gyvūnų figūrėlės. Sveiki. Čia yra laiko kapsulė. Ir tai nėra dušas. O jeigu tai yra dušas, kviečiu jūs įsimaudyti istoriją nuo 1935 metų iki 2023 metų. Man tėjus tai buvo tik tai balta siena. Pirmiausia, aišku, buvo, kad tai turėtų būti džiunglės, o kitoje pusėje, kadangi mes perinam į dykumas, tai turėtų būti dykumų augalai. Aišku, pagrindinį akcentą tai pasirinkau palmę, kaip o džiunglinę, ir žydintys kaktusai. Ir visus ateinančius lankytojus ir žiūrovus kviečiam atsisėsti ant suolelio ir pasijausti po palmę pasidėti ir pasidėti po žydinčiais kaktusais. Atsiradau čia dėl to, kad paprašė Jolantėlę, kad atvežtumėm, kas turi nereikalingų augalų. Tai atvežėm, tada aš jau pamačiau, kad aš galiu irgi prisidėti. Ir Jolanta manęs paprašė. Nu, kaip matot, padariau. Kai Jolanta pasakė, kad mes kabinsim nuotrauką ant vienos sienos. Aha. Nu, aš galvojau, nuotrauką ir tapybą viskai nesuderinti dalykai, bet galvoju, nu, jeigu taip reikia, tai kabink. Jeigu esi menininkas, esi profesionalas, tai aš kažkaip pabandysiu pritaikyti. Ir va čia va yra nuotrauka, man atrodo, ne Australijos, nežinau tiksliai. O aš čia paskui padariau pratesimą tokį. Pratesimą. Ir man čia ant tos sienos kažko truko ir aš padariau tą laiką. Atėjus į rūbinę pamatysite ne tik gražias spinteles, bet ir mano sukurtą kūrinį, kuriame pavaizdavau ne tik lietuviškų gyvūnų pėdsakus, na kaip čia, bet ir jų veiklos žymės. Maždaug prieš metus vaikštinėjau statybų ritme paskendusiame zoologijos sodo teritorijoje. Bandžiau įsivaizduoti, kaip tai turėtų atrodyti, kaip turėtų būti įdomu kitiem. Ir ką čia galima būtų pamatyti apart gyvūnų, apart jų voljerų. Vat būtent šitoj erdvėj, būtent edukacinėse patalpose, kurios dar buvo iš tikrųjų nebaigtos statyti. Ir viskas gimė pieštuku ant popieriaus pradžiai. Labai daug svajonių buvo. Norėjosi kažko tokio neįprasto
ir kad tai būtų profesionalu. Ir kadangi vadovauju tekstilininkų ir dailininkų gildijai, kuri vienija apie 100 profesionalių menininkų įvairių sričių, nusprendžiau apjungti šitas pajėgas ir sukurti vat, kažkokią tai viziją, kuri kalbėtų apie pasaulį, apie gyvūnus, apie mūsų supančią aplinką ir atsispyrėme nuo ąžuolyno. Ąžuolynas taip, labai svarbi vieta, ekosisteminė, kuri turi ypatingą gyvūną, auksavabalį ir mūsų toksai startinis gyvūnas tapo kaip simbolis auksavabalis, kuris labai grafiškai gražiai susidėliojo, kuris integruojasi kažkur tai. Gerai čia. O darbai vyksta ir nieko čia nepadarysi. Labai sunku kalbėti, kai viskas pabaigta ir labai neramiai jaučiuosi, nes ateis didžiausias kolektyvas, tai mūsų miestiečiai, kur iš tikrųjų viską turės sukramtyti, pajusti ir įgyventi. Didžiulis darbas atliktas mano menininkų, didžiulis jų pasitikėjimas mano vizijomis, labai profesionalus atlikimas, aš manau, tikrai pateisins tas mūsų pastangas, kurias čia darėme ir džiugins mus, mūsų vaikus, mūsų anūkus ir visus, kurie čia atvažiuos. Iš tikrųjų, visur yra ką patobulinti. Yra ką patobulinti ir po šitokio didelio darbo, kurį padarėm, dar atrodo, galėjom padaryti dar kitaip. Bet matyt, toksai yra kurėjo, nu toksai kurėjo charakteris. Nes kaip ir pianistų, jisai groja ir kuo daugiau groja, to groja geriau. Tai ir aš sakyčiau, niekada nesu patenkinta galutinių rezultatų. Aš tik galiu būti patenkinta žmonių darbu, menininkų darbu, kurie iš tikrųjų atidavė viską ir labai pergyveno dėl kiekvienos smulkmenos. Na, galiu tik tai pasakyti, kad mes čia buvom ir mums čia buvo gera. And seeing all these beautiful pieces of art representing the world and really showing how fragile the environment is. And I think if we go back to, you know, 1935, when the original vision and mission of this zoological park was to protect the flora and fauna of Lithuania. Now the message from the artists and the visionaries is to protect nature, biodiversity and everything on the living planet, not just here in Lithuania. That is a commendable, magical thing to do. Amazing vision from artists from all over the country coming together and creating this fabulous environment to inspire everybody to live more responsibly and look after our animals and they will look after us and and imagine bringing our grandchildren, our children. I can't wait to bring Fred and Margot and Maeve and Alice and Bonnie. They've got to come in, they will be all over this and they will understand the story, the message that the artists, that is so vital to the future, they'll understand it. Thank you so much, the gallery, for doing it, for White Gallery arranging it. And of course, all the artists again. Amazing place. Amazing. Thank you. Thank you.